trenerį, visų pirma, tada jūsų komentaras apie rungtynes. Labas vakaras, gaila pralaimėti ir pralaimėti namie ir konkurentui, kuris yra prie pat, bet turbūt labai čia daug nieko nepripasakosiu, patys matėm, kaip su kiekvienu kėliniu ta gynyba mūsų prastėjo, tie taškų, Dzūkijos taškų rinkimas didėjo ir ketvirto kėlinio tie 29 taškai, nu, neleido laimėti, atrodo, kaip ir pirmaujam ir laikom tas rungtynės ir galim, bet tiesiog atrado Dzūkai tų būdų, kaip pasinaudoti mūsų tą mažą rotaciją ir baudė. Iš tikrųjų labai gerai sumėtė ketvirtam kėlinį ir tos tritaškius ir išnaudojo po krepšių mūsų tos išsikeitimus, tai turim pripažinti pergalę ir tiek, žiūrim toliau. Gerai pradėjo rungtynės, kiek jūs pačius galbūt nustebino toks atrodytų lengvas startas? Nežinau, ar jisai buvo lengvas, tai tiesiog mes neblogai vykdėm visą tą planą ir iš Dzūkijos pusės metė žaidėjai tie, kur mes kaip ir rizikavom ir pačių puolimas, tikrai tas agresyvumas buvo, labai greitai Dzūkai gavo 4 komandinės pražangas pirmam kėlinį, tai ta agresija buvo, tai negaliu sakyti, kad nustebino. Aplamai, tai prasme, tas pirmi 3 kėliniai, aš negaliu sakyti, tai buvo tas bangavimas. Ir trečiam kėlinyje atrodo dasivijo, bet vėl mūsų tą neblogą atkarpą leidžia įkvėpti to oro, bet sakau, nu ketvirtam kėlinyje, nu, matosi, su kiekviena ataka mūsų sprendimai prastėjo ir puolime tas kamuolys nustojo vaikščio, daugiau tokių individualių veiksmų, viens prieš vieną ir sunku, taip, nu, sunku laimėti rungtynės, kai dar plus tų ir baudų nepataikėm ir metimai jau ketvirtam kėlinyje nekrito. Tai. Žaidėt be 2 priekinės linijos žaidėjų, ar galbūt tikėjotės, jog daugiau atakuos jūs būtent iš pokrepšio varžovai, galbūt pirmoji pusė mažokai to matė? Ne, aš manau, kad jie pamatė, kad pas mus nėra nei Amygo, nei Žilionio, nei Šikšniaus, jie žinojo, kaip norės mus bausti, jie tai bandė daryti, bet vėlgi mes naudojom tą dvigubinimo gynybą ir pirmoji pusėj mes spėdom subėgioti, mes dvigubinam, kamuolys išeina ant 3 taškų zonos ir mūsų žaidėjai spėjo rotuotis. Jau paskui, kaip sakau, su kiekvienu kėliniu ta rotacija vis vėlyvesnė, vis kažkur žingsnelis pavėluotas ir susikūrė tų metimų. Tai turbūt Norgis ir pagrindinė priežastis, dėl ko sugrįžo varžovai rungtynės antrai pusėj. Taip, čia nereikia slėpti. Aš labai didžiuojuos tai 7 žaidėjais, kurie žaidėm aukštą tempą, žaidėm tikrai gerai, bet 7 vis tiek nominalų 1 tik tai centro polėje turint ir 1/4 numerį, tai taip pat supratom, kad šiandien laukia labai sunkios rungtynės ir žinot, pikčiausia dėl to, kad atrodo tu kaip ir esi tose rungtynėse, turi viską savo rankose ir kaip treneriui, kai tu matai, kad tas lysta rungtynės ir tu imi tos minutės per traukėlės atrodo, bet nu, matai žaidėjų reakciją į tai, ką sakai, ta prasme, į tą išpildymą ir vėlgi net nebejoju, kad kitose rungtynėse tų tokių pačių klaidų nedarysim, bet nu, kai tu matai, kad žaidėjas nuovargė priema blogą sprendimą, nu, tu kažkiek tai turi suprasti ir jie. Aš sakau, aš to žaidėjus turiu pateisinti ir suprasti, nors pralaimėjimo niekada negali teisinti ir jo priimti kaip normalų reiškinį, bet manau, kad, nu, aš sakau, negaliu nieko sakyti žaidėjams ir polime 10 kamuolių pasiėmėm, kaip ir Dzūkai 10. Tai rodo, kad tikrai ta kova buvo, mes neišėjom aikštelę žiūrėdami, kad nėra Žilionio, Amygo ir Šikšniaus ir jau mes pralaimėsim rungtynės. Tai sveikinu žaidėjus su tuo požiūriu ir labai gaila, kad tai nevainikuoja pergalę. Janiko Frankės sugrįžimo rungtynės, kokį įspūdį jis paliko? Gerai, Janą atskrido tik tai vakar, tai dalyvavo vakar vienoj treniruotėj, tai patys suprantat ir dar tokioj situacijoje, kai turi žaisti Styvas 4, jisai 3 ir tokia, tai ta treniruotė tokia buvo, įsivaizduokit patys, kaip jinai turėjo atrodyti, tokia daugiau pravaikščiom, kažką tai parodėm 3-4 derinius, ką mes norim žaisti o šiaip mes žinot, mes žinom jį, mes pasitikim juo, jisai neš dar mum to gyvumo ir šiandien buvo tų momentų tas kamulio vaikščiamo su juo ir varžovai negali palikti laisvo, tai dar vienas ginklas į mūsų tą komandą, kurią reikės grįžus visiems žmonėm bandyti greitai sulipdyti tą vieną kumštį. Du nauji veidai komandoje, kiek sunku naujus žaidėjus įvedinėti į sistemą būtent jau tokioje sezono stadijoje?
Nepasakyčiau, kad sunku dėl stadijos. Tas pats Stevenas yra protingas žaidėjas ir greitai priema informaciją, tik tai gal ta problema, kad mes šią savaitę neturėjom tų didelių žmonių, tai kaip sakau, Stevenas atvykęs turėjo mokintis derinius antroji, trečioji pozicijoje, dabar mes jį laikom ketvirtų, matom, kad jam yra sunku tikrai ir nežaidęs turbūt per karjerą net ketvirtoj pozicijoje, tai čia ne iš gero gyvenimo ir aš dėl to ir minėjau prieš tai klausime, atsakydamas į tą klausimą, kad mums reikia tų grįžtančių žmonių ir reikia tų treniruočių 5-5, kad visi žaistų savose pozicijose ir galėtumėm greičiau tą junginį sulibdyti. Tai kada galim tikėtis jau grįžtančių Šikšniaus, Šilionio, Amigo? Aš tikiuosi, kad sekančiom rungtynėm, bet man, nuo mano tikėjimo ir nuo mano norų visiškai niekas nepriklauso. Tai tikėkime visi tada. Ačiū, treneri. Tikėkime, ačiū. So, coach, first of all, congratulations with the victory. Your short comment about the game. Thank you. First, we started the game not slow, but we missed some open shots. But the most important today was that we stay calm. We stay calm. We follow the game plan. We were working hard in defense. We know that will come our shots because in first half we don't make a lot of open shots. And congrats to the players, how they execute first in defense, because everything coming from the defense. So, and after this, we create these open shots, but we missed some 10 free throws, that's we're working on, but I think today good offensive game, 86 points with 10 missed free throws, it's very correct. Why do you think it was so hard for you in the first half of the game? Was not hard. We missed just open shots. Today they have little bit different lineup, so we expect what they can play in defense, and that was according to the plan. Pieno Žvaigždės played without three players. How much easier it was for you? Not so easy, because all of them they are high level players. When you take the roster of them. So they have high quality players and, well, like I said, last game. So in this league, no easy game. So for sure they miss something from their game, but for sure not, because this is very good team. Amazing comeback in the second half. How do you think you made that happen? So just we make open shots. What we miss in the first half, nothing special, no magic. So I say all regards to the players because they did good job in the defense. They fight for hustle for every ball, and after this, just we make our shots. Tadas Rinkūnas, we didn't see him today on the court. What is his situation? Tadas have some small injury, so he will come back. I hope in next game he will be with us. All right. Thank you, coach. Thank you.